Iš pirmo žvilgsnio aplink mus va tokie senieji Pamario krašto rūbai. Kažkam gal sakysit, kad tai yra, na, vėl tautiški rūbai. Mes juos matėm, viską žinom, bet iš tikrųjų, kaip žinia, kad kiekvienas tas rūbas, kiekvienas raštas turi savo istoriją, savo reikšmę, savo paskirtį. Ir aš manau, kad, na, jeigu čia turėtumėm gerą, stiprų specialistą arba tų laikų žmogų, jis, ko gero, žiūrėdamas šitas nuotraukas, galėtų papasakoti daugybę istorijų, kuriuom neužtektų ir pačių storiausių romanų. Bet kokiu atveju smagu, kad artėjančios valstybės šventės proga, na, šitą pradarą čia. Ir apie tai, ką mes čia matom ir kiek matysim, kas čia yra, papasakos mano kolegė. Labą dieną visiems. 17 metai paskirti tautinio kostiumo metais. Ir draugysčių atsitiktinumo dėka mes turim šią parodą. Aukštaičiai yra vienas didžiausių, sakykime, etnografinių regionų. Mažoji Lietuva vienas mažiausių, penktasis. Išsiskiria kuo? Išsiskiria savo spalvoms, savo gamta. Ir labai siūlyčiau atidžiai pasižiūrėti ir pabandyti palyginti, ką mes turim dabar, kaip nešiojo anksčiau ir kiek viskas yra įtakotas istorijos, klimato. Ypatingai nustebino mane, kad yra šitose nuotraukose moteris raitelis. Tai pasirodo pirmieji feminizmo ženklai. Tai mažoji Lietuvoje pirmasios moteris, kurios užlipo ant žirgų, tapo raitelėmis. Nes kaip ir mašinas dabar, taip anksčiau buvo žirgas, tai ant žirgų moteris nelabai jau užsėsdavo. Daugiau su karietom. O įtakojo todėl, kad buvo kraštovaizdis, smėlis, jūra ir buvo patogiau joms susisiekti. Ir net toks kaip ir pagarbo ženklas laukiančių svečių, iš jo pasitikti svečius ant žirgo. Dar ypatumai kokie. Iki 18 amžiaus buvo daugiau mažosios Lietuvos spalvoti rūbai su panašiai su Žemaitijos, sakykim, spalvom ir raštais, bet nuo 18 amžiaus atėjus liuteronybei buvo netgi uždrausta ryškiai spalvotai rengtis, kuklumas, tamsios spalvos buvo dorybės ir tokio santūrumo išraiška. Mažosios Lietuvos moteris tokios tvirtos, šeiminiškos, iš nuotraukų senųjų matos. Ir tvirtai laikęs tikėjimo tiesų, mylėjo šeimą, rūpinos, nors buvo ir galima sakyti atžiauraus tokio būdo. Bet meilė vis tiek spinduliavo iš jų veidų. Ir kviečiu kovo 7 dieną bus parodos uždarimas ir iš Martino Jankos muziejaus atvyks mūsų kolegės ir daugiau plačiau apie pasakos. Ir jeigu kils klausimų, išsinagrinėsiu žiūrėjus, bus proga išsiaiškinti juos. Va, ir dabar tiek, apžiūrėsim parodą ir pirmiausia raštai, kuo skiriasi, kokie sijonai, ar languoti, ar vertikalus, liemenės, galvos apdangalai, pirmiausia, ir dabar, kaip pasakyti, palaidais plaukais, taip jau kaip ir nelabai dorovinga, bent jau į bažnyčiai, sakykim, tai senaisiais laikais ypatingai buvo negalima eiti palaidais plaukais, reikėjo būtinai susipinti ir tekėjusių, netekėjusių moterų skyrė spinimai su šukavimai ir visa kita. Tai va. O puošdavas dar ypatingai moteris šilkinėmis, su putosiukais, skaromis. Siūlau kiekvieną žiūrėti. O kur moteris tos raitelės, kaip sakiau, tai gali būti daugiau statistinės tokios fotografijos, bet iš kalbos ir ypatingai viena žavira nuotrauka moteris žvėjė. Va, ir iš ačiau apžiūrėsis, kad neturėjo net apatinės kelnis, kas pakankamai vėlai atsirado pas mus, ar ne? Tai va, labai kviečiu apžiūrėti ir tęsime šį renginį, kadangi dar ir Lietuvos atkūrimo šimtmetį mes čia pradedam minėti, perdedu žodį Viktorui. Ja, tai vat kalbam apie tą etninį tapatumą, tai na, kas įskiria mūsų iš kitų tautų, tai mūsų kalba, mūsų papračiai, mūsų rūbų raštai, kuriuose įvairiausiais simboliais užšifruota mūsų istorija,
ir aišku mūsų muzika, mūsų daina. Kviečiu mūsų jaunuosius atlikėjus. Niekada nepagalvojat, kiek daug dalykų mes užmiršom. Nebeatsimenam, nebemokam, nebeprisimenam. Kiek daug yra dalykų, kuriem apibūdint mums pritrūksta žodžių. Ir tik tada, kai pasineriai kokią sutartinės magiją, kai klausai už širdies griebiančią 200-300 metų senumo karo daina, galų gale, kai stovi ant kokio tūkstantmečio piliakalnio viršūnės, nei iš jo, nei iš to gerkliai, va šitoje vietoje yra toks keistas gumulas. Ir tada supranti, kad iš tikrųjų tu girdi, matai, jauti, patiri tai, kas yra svarbu, ką tu iš tikrųjų nebemoki apibūdinti žodžiais, bet kas yra tavo gyvenimo, tavo egzistencijos pagrindas, kad yra tie dalykai, kurie jungia tave su tais šimtais tūkstančių milijonai žmonių, kurie save vadina lietuvių tauta, lietuvių gentimi. Ir tokiomis akimirkomis vėl imi galvot, o kas būtų, jeigu va tada prieš 20, 40, 50 metų aš būčiau savo močiutės išlausnės visko, viską užrašęs, viską prisiminęs, kai būtų tada? O kaip būtų tada, jeigu aš nebūčiau ėjęs į tą šeimos balių ir va ta 110 metų bubūtė nebūtų dainavusi tos dainos, kuri man įstrigo visam gyvenimui. Kaip būtų tada, jeigu pirmoji klasėje aš būčiau nepaklusęs mokytojai ir išsprūdęs iš jos rankų ir nėjęs į tą prakeiktą, nusibodusi etnografinį būrelį, kur mane pirmą kartą išmokė šokt, dainuot, kaip aš šiandien tai žiūrėčiau. Ir tokiom akimirkom visada supranti, kad na, ir dabar mes esam praradę savo tą identitetą. Mes jau neberandam savo šaknų, bet tas pats buvo ir prieš 100, ir prieš 200 metų, ir prieš 1000. Graikai tą patį sakė, ar mes dabar sakom, kad mūsų laikais taip nebuvo, ne? Bet ir šiandien, ir prieš 1000 metų šalia mūsų būdavo žmonės, kurie parodydavo, pamokydavo savo gyvenimu, savo buvimu. Jie primindavo, kas mes tokie esam, kur mums reikia eiti, ką mes turim daryti. Ir šiandien kalbėdami apie tautinį kostiumą, nesvarbu, kad kitų Lietuvos krašto, Lietuva yra maža ir
vietos užtenka visiems. Mes turim kalbėti ir apie šitą žmogų, kuris iš tikrųjų, jeigu pasakyti, kad yra unikali asmenybė, tai reiškia nepasakyti nieko. Jeigu aš pradėčiau vadinti to žmogaus nuopelnus, darbus, laipsnius, čia užtruktų ko gero pusę valandos, bet tai būtų tik mažytis taškas jo didžiulėje gyvenimo knygoje, tai vėlgi visiškai nieko neduotų. Aš didžiuojuosi ir džiaugiuosi, kad tas žmogus buvo mano ir yra mano gyvenime, kad per jos rankas, per jos širdis praėjo šimtai, ko gero netgi tūkstančiai vaikų. Aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad mūsų krašte yra žmogus, kuriam liaudės muzika, liaudės kultūra, liaudiškas rūbas yra jos gyvenimo pašaukimas, džiaugsmas, prakeiksmas, kas tik norit. Ir aš džiaugiuosi, kad jis savo gyvenimu ir buvimu iš tikrųjų savo dainom, savo muzika šimtams tūkstančių dabar jau žmonių visoje Lietuvoje teikia ir teikia džiaugsmą. Ir aš iš tikrųjų su didžiuliu džiaugsmu sveikinu Aldutę iš Joniškėlio, kad yra visą gyvenimą atidavę šitam kraštui. O praeitą penktadienį Aldutė 85 metų suėjo, dėl to aš manau, kad yra pat geriausias proga. Pasveikinti ir pasidžiaugti. Aš tai nežinau, šiandien man asmeniškai kažkokį labai keistų ir tokį savę dieną. Va tai ne muziejus stovi, muziejaus autobusiuks. Ten kab trispalvė. Atrodo, sutapimo daug, gražu, tautišk, šalia kablė siklėlė. Nu gražu, lėktai žiem, nors ir lietos beveik lyjai. Stovi čia vitutė šalia su gėlėm. Sakau, kodėl pas tave latviškų puokštė? Jinai pasižiūrėjo į man labai didelę machim. Ir aš supratau, ką pasakiu, jai nesąmonį. Bet aš pasisakau jums. Būn keistų dalykų ir keistų nutikimų ant šitą iš tikrųjų margas vietą. Vėlgi, prisimenant Vytautį čia stovinčių, panaudotų žodį Latvijai, keistų nutikims buvo ir tenai. Kai Vaclaus Daunars, Rygos operos tėtė, Pilėns dainuodams vakare, aš papuošiu, bėrio galvą pinavijom. Nu, laik susigaudė. Tai aš irgi gal biškį surimtės, nes ko gero gal laik susigaudžio. Šiaip Lietuvė visą laik buvo ir trupučiukų ir darbštaut. Buvo gal labai darbštaut, dabar yra darbštaut. Nu, dar ko gero mūsų tų, kurie šiek tiek jau pradedam keisti plaukų spalvą, atmintis yra lyg be jokių knygų, be jokių nieko, tos gražiai išražytos langinės, tos nuostabiai padarytos durys, kožnai beveik didesniai gryčiai stovinčios audimas staklės, ką mūsų proseneliai, seneliai, buvo vienokie ar kitokie matininkai, jie kūrė Lietuvą. Jie kūrė taip, kaip sugebėjo, Taip kaip suprato, ir man atrodo, kad jie tai darė labai nuoširdžiai. Nedideliais lozungais, ne kaip kas šiandien mojuojas tautiniais kostiumais, kad kiekvienu čia dabar vatuoj. Širdytas dalyks turi būti. Ta pat mažvėliavytė, ta justutė, dėkui ant rankų žiūrėšt. Tie gražus darbai, galiausiai tie vaikučiai, kad yra, taip nuostabiai padainavo, kad nori, nenori, va kaip Viktor saka, va čia kažkas, ein verpuliuką ir viskas. Tai mūsėt pas mums dar kažkas yra lyki tą, gal pargens atiduota, gal kažkaip kitaip gauta tą Lietuvos, tikrosius Lietuvos kvapą. Ir vėlgi, toj vasarė 16. Vėlgi tie prisiminimai, kurie susiriš ir su tautiškais dalykais, ir su patriotiniais dalykais. Vėlgi galvoju, kad jeigu ne tas Lietuvė darbštums, jeigu ne tas jau užsispirims, tai gal šiandien mes čia nestovėtumėm būtent, nešnekėtumėm apie tautins dalykus, nešnekėtumėm apie
laisvė, apie nepriklausomybę. Tai aš tiesiog, aišku, reikia visiems lenkti galvą, tiek mažiem, tiek dideliem. Vat vėlgi, rasto, jinai ko gero antras metas muziejai dirba, ne? Bet aš jo šiandien nepažinu. Kodėl nepažinu? Todėl, kai jinai žiauri, gražiai atrodo su tais tautinės rūbas. Tai va, vėl ir kažkas va tokia šventiška, tokia susikaupima, tokia, aš nežinau, sakralaus ar dar kažką. Na, iš tikrųjų, ir labai, labai, labai fain ir tiesiog norės, gal ir paprašyti, gal ir palinkėti tą nuoširdaus patriotizmą. Nu, o tas nuoširdus patriotizmas tai kas yra? Gerai sutarti su kaimin, aš jau kažko mes sakysiu. Genialums visuomet yra paprastai. Nereik mojuoti ten kažkur, kažką, kažkaip, bet va taip gražia, nudušios, va kaip ir šitos moteris. Nu, jūs pasižiūrėkit, jos pin lietu. Nu, tai bet nu, tai yra baisiai, baisiai fain, baisiai, baisiai graž. Ir tiesiog, svarbu, ką gėlį nesumaišyti. Tiesiog, ko gero, visų vard aš irgi prisided prie gražaus jubilėjus, prie tą tautiškumą, prie to šokio, prie to gražių darbų, kur jūs, be jūs susitinkite, būtų įsivaizduoti ir jums iškėlę kraštą ir pasaulį. Ačiū. 10 klasėje atėjau aš pas jumį būrelių folklorą ir dabar auginu savo kartą. Tai noriu jums padėkoti, jeigu ne jūs, mane čia tikriausiai nebūtų. O mes jums pašauksime. Lietuva šves 100-ąjį jubiliejų. Ir dabar visi vežėsi per galvą, ką čia tokio įspūdingo padarius. Pasvalys iki šitą sugalvojo. Žinot, vėlgi, ar kad nors jūs pagalvojot, kad mes esam ta tauta, kurią 1000 metų bandė nugalėt, bet niekam tai nepavyko. Užkariauti taip, bet nugalėti nepavyko niekam. Ir kai tai supranti, tai yra iš tikrųjų toks didžiulis įpareigojimas kiekvienam iš mūsų, kuris save vadina lietuviu. Ir jeigu kada nors gyvenime kas nors sugalvotų nuaust, nupint, patą 1000-mečio Lietuvos juostą, ten ko gero reikėtų rašyti labai daugybę tų senų, dabar jau užmirštų rūnų, kuriomis reikėtų pasakot ilgas istorijas. Tai būtų juosta, kuri, ta pati juosta, su kuria kažkada Mindaugas bandė apjuostas įsibažiusias kunigaikštysės ir padaryti vieną valstybę. Tai būtų ta pati juosta, kurią, už kurio susikišė Dalgi, mūsų seneliai, mūsų proseneliai, kažkada jo mušt vokiečių, lenkų, rusų, švedų. Ta pati juosta, kuri buvo dedama ant visuose sukilimuose žuvusių sukilių rankų, kai buvo guldomi į kapus. Ta pati juosta, kuri prieš 100 metų netikėtai atrado 3 naujas spalvas, geltoną, žalią, raudoną.
Ir atsirado ant jaunų vyrų kairės rankos, kaip tos naujos kuriamos valstybės simbolis ir po gerų 2-3 metų išdidžiai pradėjo plevėsuoti virš jaunos valstybės, kuri po 100 metų okupacijos vėl buvo atkurta. Tai ta pati juosta, kuri po 20 metų bus suplėšyta į 100 tūkstančių dalelių ir išvežta ten iš kur negrįžtama. Bet tai bus ta pati juosta, kurios gabalėlis laikomas prie krūtinės bus tas inkaras, ta viltis, tas vilties simbolis, kuris padės vėlgi tūkstančiam žmonių ištverti, tremti ir grįžti atgal. Tai bus ta pati juosta, kurios gabalėlį rankose turės miške mirštantis, medžiais mirštantis mūsų broliai, partizanai. Tai bus tos trys pačios spalvos, kurios bus ant senelio šaulio uniformos, kurią jo sūnus visą sovietmetį slėps, kur nors giliai paslėpia, tik vis naktį, kai nieks nemato, nieks negirdi, bijodamas net savo kvėpavimą ištrauks ją iš spintos, iš maišo, iš po žemių, tam, kad tai vienai akimirkai suprast, kas tu toks esi, iš kur tu atėjai. Tai bus ta pati juosta, kuri Baltijos kely sujungs tris tautas, kurio jungs du žmonės, kuriems pritrūks rankų, tam, kad vėl visam pasauliui būtų galima pasakyti, mes esame tauta, mes esame valstybė. Ir vat, galvodami apie tą tokią simbolinę tūkstantmečio juostą, Pasvalio krašto muziejus sugalvojo numegst savąją juostą. Mes labai norėtumėm, kad tai būtų rekordinė juosta, kad jinai patektų į Lietuvos ir Gineso rekordų knygas, tai priklausys tik nuo jūsų visų, bet kaip bebūtų, aš žinojau vieną, kad tai bus ko gero pati nuoširdžiausia iš visų pasaulyje megztų juostų, dėl tokios labai vienos paprastos priežasties. Žaidimo taisyklės labai paprastos, jūs atėdėti muziejų, kažką lankyti, kažką žiūrėti ir turėdami laisvų laiko, va kaip šitą žavi ponę, mezgat trispalvę juostą. O fintusas, stebuklas labai paprastas. Kiekviena jūsų akis, kiekvienas jūsų centimetras įmėgsto siūlo, tai yra jūsų šeimos, jūsų tėvų, jūsų senelių, šito krašto istorija, kurią mes visi per vat, ateinančius metus sumėgsim į šitą, kaip sakau, nežinau, tai bus pati ilgiausia, bet tai ko gero bus tikrai pati nuoširdžiausia iš bet kurių kada nors pasaulyje mėgstų juostų. Aš noriu, kad jūs pakviestumėt savo draugus, savo bičiulius, savo kolektyvus. Nu va, tiesiog, iš neturėjimo ką veikt. Eisit pro šalį, eisit iš Maksimos, nusipirkę dešos, užeikite muziejų. Nu, vieną centimetrą. Va taip per metus mes padarykim pačią gražiausią pasaulyje juostą, į kurią mes sudėsim visą mūsų kraštą ir visą mūsų širdį. Ir aš noriu paprašyti, aš jau žinau, kad mūsų Aldona užmetė akis, jinai tą visą padarė, bet aš noriu, kad jinai dar truputėlį pamėgstų ir po to aš noriu paprašyti, kad jinai pasirašytų šitoj knygoje. Mes prašysim visų žmonių, kurie nors pirštą bus pridėję prie šitos juostos, įsiamžintų atminimo knygoje ir kad po 50, po 100, po 200 metų jūsų proanūkis sakytų, vat, mano probabutė pavarė. O dabar aš tiesiog kviečiu visus pasigrožėti tuo, kuo kažkada gyveno Pamarys, pasivaišinti bandelėmis ir gera, kaip ne kaip gimtadienis, klausykite rytoj, pamėgsti juostą, pasiklausyti mūsų muzikantų ir tiesiog pasidžiaugti tuo, kad visi esam lietuviais, pačio geriausio, pačio nuostabiausio pasaulio krašto žmonės.